Labas rytas, šiandien toks neįprastas, ne rytas, jau dabar yra 3 valandas, po to paaiškinsiu kaip viskas, kodėl. Toks neįprastas šiandien rytas, mums užpuolė audra. Trumpai paaiškinsiu. Porą valandų dabar, ne porą valandžių, čia gal bėgiojau, lakščiau iš vienos vietą, kaip tik tai daiktus apsaugot. Tai žodžiu, jo. Vis dėlto ir pasiglimžė, nespėjom stogo padaryti, nieko nespėjom padaryti. Tai galvojau su plokštėm uždėti palapinėje ir kad bent jau kažkiek ir sukaltų viršų, nu, kad kažkiek padėti. Bet palapinė per platinę sueina plokštė. Biškiai šūdinai gaunasi. Bet nieko, manau, palapinė atlaikys. Iš Norfos už 2 eurų. Mažiau netgi, manau, skaina. Gerai, einu, turiu skubėti. Okay. Ate. Neįdomu net. Į ką visą laiką skambink? Nepadėsiu vis tiek. Dukas. Dukas. Vienas dabar turiu. Kai matėt, jis tas iš ryto išvarė. Tai. Kiek žinau, viskas gerai. Jausiai Lenkijoje. Dabar kokie planai? Šiandien kaip ir pagrindinis planas atlaikyti audrą. Nežinau, ar pučiam jas atlaikyti audrą ir po to žiūrėsim. Nelis visą dieną. Tikrai suprantu, kad labai daug žmonių yra įdomu, kai mes statom visokius statinius ir panašiai. Bet noriu pabrėžti tą, kad aš pačioj pirmoj serijoj pasakiau, kad tai nėra statinių serijos, tai yra tiesiog kaip išgyvenamės miške. Tai nėra visiškai laukinis išgyvenimas, nes maisto visko turim. Nesam to tipo žmonės, kad iš bet ko galim išgauti maistą ar kažką. Aš net... Jaučiu, padariau kako. Tiesiog noriu pasakyti, kad tikrai stengiamės statyti kuo greičiau, nes man jau nusibodo tą namą statyti. Tai neužpykit, kad taip mažai bairių visokių, mažai taip kažkokiai išskirtinių dalykų, o ne vien statinis, dabar vien statinis galim sakyti darom. Tai aš noriu greičiau, nu aišku, dėl šito vien tik tai norėjau padaryti greičiau tą namą. Ir aišku, nespėjom nieko išgyvensim kažkaip. Nu, matau, daug kas labai nesupranta, kad mes esam iš tikrųjų miške labai toli nuo civilizacijos ir į daug visokių privalumų, kaip elektra, internetas, neturim nei ryšio. Išgaunam elektrą, okei, okay, matau, kas stipėja lietus, išgaunam elektrą iš degalinės. Antrą kartą buvom jau ir matau, kad jau labai nepatenkinti buvo, tai žiūrėsim, kaip čia bus. Trumpai parodysiu, kaip sukrovėm daiktus. Ten tokius visiškai nereikalingus dalykus palikau. Bandžiau suplokštum, bet nieko. Iš stendo paėmiau šitą vieną piksliuką ir patį užrašą, nes jo niekam negalėtume padaryti šitas, man kažkaip atrodo, kad nėra svarbus. Visi jūs esat svarbus, bet aš šiabijų pusių lipnę juostą apdengiau ir bet kada jumis galiu perdaryti. Palapinė. Susikrovėm rūbus, čia žaisliukai visokie, mano ten technika pagrindė ir maistas, ką darysim visą dieną, jaučiu. Tada, kol jūs to nėra, tai... Jisai paliko visus daiktus, nes jiems neapsimoko visiškai vežtis. Bliama, atsidaryk. Žodžiu, pilną palapinę prikrovau daiktų visokio. Okay. Sulindom palapinę. Ką nori tik pabrėžti, kad čia pizdės kaip karšta, pizdės, kai šildome kokiam. Visą šlavė. Lauke šalta, o čia karšta, dušina. Ir sėdi ir tiesiog prakaituoji. O aš dar valgyt kaip noriu.
Jo, tai varam, pasidarysim kažkančią valgį, viską pasiėmėm, tai... Tai jau su muštiniu. Valgysim elementariausiai, agurkiukai, kas svarbiausia, visiškai batonų nepadarim ir pamiršim apie tai. Tai žinot, su kuo valgom? Su, žinot, kur hamburgerius reikia daryti, va, su tokia batonų. Ir tiesiog per pusę persipijom ir tai rytų dalinam ir dabar. Ką daryti? Ir tokia dešo valgom. Vytinti. 4 eurų. O tokio va, 8 dešelytės, 4 eurų. Čia pizdinė žmonės. Negaliu paaiškinti, kas įvyko. Prie pat šovė. Dabar filmuosiu visą laiką. Bet taip iš karto tik sužaibavo, iš karto bum, kaip visą. Palapinė jau permirko. Kas svarbiausia, chatą tai atlaikė, viskas įbys. O. Langa matos. Ir tadadadam. Visi kečiausiai nukrito. Visas išdarys. Pažiūrėkit, kad šitas atlaikė. Lūkė, kas išmato šitą kailiuką. Pažiūrėkit, iš karto visai kita vieta atrodo. Neskaitant tų sustatinių, va. Pažiūrėkit į vandenį. Pati upė žiauriai iškilo. Nu, nedaug, bet šitos vietos čia va galit matyti, nes mes ten dar vaikščiojom. Bet taip pažiūrėjusi šito senelę, tai nu, pakilo. Ir pats vanduo. Kui dabar permatys. Ne. Tai sakėm, kad žaibas trenkė, ten matosi dar dūmai iškyla. Ble, mane labai matosi. O jis. Ties ta vieta rimtai dega tenai. Kiek žiauriai čia pakilo. O čia akmenys švietė, mes čia prabėgdavom, dabar tik porą iškilus. Ten irgi kažkas negera buvo. Čia mūsų užlipimo vieta buvo. Dabar čia kriukliukas gavosi. Visas tiltas kesti. Jie ten irgi dega. Gal nedega? O gal čia mums taip... Gal taip ir yra iš tikrųjų, kad dega, tik tai kad jau į tolį matom. Viskas tos pats tikrai žiauriai apaugė. Ir vyrai apsižiūrėjom teritoriją. Apsižiūrėjom ir radom apleistą buvusią užkandiną ar kažkas tokio panašaus. Tai greitą filmą parodys. Čia kaip supratau, prekystalis buvo. Ten yra toks mini personalo kambariukas ir tualetas. Čiulikanas. Tada čia toks nežinau kaip čia vadinasi. Bet gerai atrodo, ten pizzas kepdavo. Tuomet einam čia, čia terasa, kažkokia sena atrodo. Liktais tokia, visai nieko. Ir kas svarbiausiai, pasižiūrėjusi metalą. Tai atrodo visiškai naujai padaryta. Tai buvo neseniai, čia augalai gražiai atrodo. Nu, bet į tą pažiūrėjus, ne taip ir naujai atrodo. Supynės, ten dar karuselio kažkokia mini tokia. Tada čia net neįsivaizduoju kas. Žodžiu, labai fainai atrodantis namas. Liuskai. Užsimanėm užlipti kalną. Žodžiu, dar nebaigiau. Bet statumas irgi neblogas toks. Bet čia važinėjo tą mašiną, tai nėra taip sunku. Nenusileisti sunku, atrodo, čia lysta.
dar po audros ką tik. Tenais kažkur tais vietu tilto ir mūsų stovyklavietė. Kaip jau tiesi atėlė? Parvus. Ten jau atėlė. Profesionalas išėjo į kalnus laipyt su tapkėm, tai apsikeitėm. Ir pažiūrėkite dabar atėlė, kaip atrodo. O tokiais reikia keliukais eiti ir žinai, kad čia pavojingi miškai. Bet kada šernas ar vilkas? A, pahešvas, su tapkytėm. Super, super. Tik noriu jums parodyti, kiek vandens pas mumis prisikaupė. Tik tai šiek. Tai mes šią naktį mėgausim, jeigu visą naktį lys. Na, žodžiu. Žodžiu. Nusibodom būt palapiniai, vien tik ant kalno sugaišom 3 valandas, džiaugiamės, atėlė nelabai, sunku buvo. Nieko, aš sakiau, dabar darysiu tai, kad žiūrėsiu per metus, kiek kalno užlipo. Ir varam per degalinės, nes nebėra kas daryt, nabodomum tą, dabar yra 8:30 ir žiūrėjo, labai pavojinga iš tikrųjų, autostrada net negalim eiti. Autostradą net negalima eit, slidus kelias ir to įsitems. Mes be atvaitų, be nieko, tai tik nedarykit jūs taip durnai. Bet tiesiog jau nusibodo, ten toj palapiniai, toj palapiniai net nesmagu būt. Oro mažai, šlapia, aš čia. Ne faina. O dar, pagal viską pranešo, dar tokias dvi dienas bus. Tai oja, tu. O dabar ant visiškos tamsos žygiuojam atgal 10 valandą. Ir labai šalta. Jeigu mes viskas bus gerai. Kad jie būtų šitam epizodui, ačiū, kurie žiūrėjo, užmės į laiką, subscribe ir užsidėkit varpelį, kad galėtumėt, bet kada pamatyt, kada įkeliam video. Aišku, šitas video trumpas, nepykit, bet labai buvo didelio problemo su elektra, jau beveik nebeturėjom jos, tik tai pačią galvą nusinešim ir padavėjom krautą į degalinę. Tai labai didelis ačiū kontribinariams, kol kas šiandien sienas nepakeičiau, bet pakeisiu rytoj. Nu, gaunasi šiandien, nes outro filmuoju ryte. Pasakiau 15 dieną padovanosiu vienam jau iš esamų narių, ar kurie dar prisijungs 100 eurų, nes labai jūsų daug ir norisi, kad kuo daugiau žmonių gautų kažko tai iš mūsų. Tai ačiū dar kartą ir visiems geras dienas.